Na ką, rugsėjo 8 prasidėjo. Na, palinkėkit geros dienos, išjudu. Tai po truputį ir susisuko 30 km. Be sustojimo kaip ir nuvažiavau. Vieną trumpą padariau, 5 minučių sustojimą. Paskui kalvą vieną perlipau apie 300 metrų sukilimo. Na ir va, atvykau į Bjorkheim. Toks čia kaip kempingas, bet ir miestelis tuo pačiu yra tenais. Paskui į Kivį, manau, užsuksiu. Tai džiūna, radau, pasiklausiau, ar galima prie kompo padirbti prie stalo. Tai leido, viskas ok, varau, sumontuosiu video dabar 11. Nu ir smagiai, pavyko viską sutvarkyti ir nemažai nuvažiavęs. Padirbsiu, papietausiu, o paskui ir dar važiuosim toliau. Dar vienas peraukštėjimas lauks, paskui 500 lygtais metrų. Tai atrodo, anos kalvos tolumoje lauks manęs perlipti. Varom padirbėti. Čia staliukas mano bus. Bergenas. Tai vakar Bergene buvau. Dabar esu štai čia. Važiuosim dar į vakarus, į šitą Torvik Bygd. Čia bus keltas. Tada apvažiavimas per viršų. Vėl persikeliam. Šiek tiek žemyn ir kažkur tai čia trolio liežuvis. Apsipirkau ir kiekvienas apsipirkimas maždaug 20 eurų. Kad ir mažiausias krepšelis. Vis tiek apie 20 eurų vidutiniškai išsileidžia. Va dabar tiek tik nusipirkau. Čia nupiginta, duona nupiginta ir bananai nupiginti. O vat kiaušiniai porą eurų. Riešutų kremas irgi 3 eurai, morkos kokios 3 eurai, cukinija porą eurų. Tai atrodo toks mažas krepšelis ir 2 eurų. Ir nėra. Darysiu pietus, pirmą kartą kiaušiniai bus, taip jau visai jau norėčiau. Išsivirsiu kiaušinius kokius 3 ar 4 ir su kokiais sumuštiniais suvalgysiu. Geras oras šiandien visai. Kaitina, gal reiks ir marškinukus užsidėti netgi. Turime duonos, turime riešutų sviesto ir turim zuginijos šiek tiek. Zuginija. Kiaušai verdasi. Būja. Pasikeičiau ir balionėlį. Jau tas išleido savo paskutinę esenciją. Ir pasibaigė. Oi, tuoj čia bus čia kiaušiniai. Laukiu. Tada sumuštiniai vegetariški ir virti 4 kiaušiniai. Šitie žali, šalti dar. Šitie labai hot stuff. Tai užkandu ir važiuosim. Netgi 600 metrų bus peraukštėjimo, tai čia Čia vat po dešinę ežeras yra, tai aš palei jį kol kas dar važiuosiu, bet paskui reiks kalvas perlipti, tai buvo 600 metrų sukilti. Bet tada žemyn leisiuosi jau žemyn, vėl link fjordo, ar ten ežeras kažkoks tais. Tada jau keltas bus. Tikiuosi vakarė jį suspėti. Būtų labai super duper.
4 valanda ir pradėsiu kilti į kalną. Kalnas nėra labai status, bet ganėtinai ilgas. Po truputį kilu, greitis apie 7. Į kalną taip labiau pradėjau 4 mintį, buvau paminėjęs, dabar 6, pradedu leistis. Irgi 600 maždaug metrų pagal altitudę nusileidimas bus. Kemperis. Atrodo, dar vienas Norvegijos stogas laukia priekyje. Bum, kokie kalnai tenais. Per kamerą gal ir sunkiau pertikti. Matosi balta viršūnė tokia lygi. Na ir ką, turim trečiąjį vaizdingąjį kelią Norvegijos, tai yra Hardanger kelias, kurio važiuosiu iki Trolio liežuvio. Tai rytoj visą dieną šito keliu irgi važiuosiu. Vaizdas iš atviruko. Kas jam negerai? Važiuojant netikėtai užmačiau informacinę lentutę. Jos nebuvau pasižymėjęs žemėlapyje, bet nurodė, kad einant šiuo takeliu galima pamatyti raižinius ant akmenų. Ten iš prieš istorinių laikų. Tai turėtų būti elnias, briedis ir žmogaus skeletas nupieštas. O tenais tolumoj, bandau dabar priartinti, išplaukė mano keltas. Na va, ką tau nori. Tai gerai, neskubėsiu čia, apsižiūrėsiu ir iki kelto dar 4 kilometrai. Na taip, raižiniai. Turėtų būti va, elnias, briedis, žmogus ir dar kažkas. Bet kurgi tie raižiniai? Štai ten viršui galima matyti. Va čia kaip ir elnias tas briedis. Informaciniam stende buvo parašyta, kad geriausiai matosi, kai saulė kyla. Tai jo, saulė iš rytų ten kiltų, tai gerai matytųsi. Bet oho, iš prieš istorinių laikų likę raižiniai. Čia briedis. Kažkur žmogus turi būti, iš žmogaus nerandu skeletono. Irgi raižinys. Irgi buvo parašyta stende, kad kai tikėtina, kai buvo tie raižiniai daryti, jūros lygis ir buvo va, iki šitos vietos, va, grinai. O dabar lygis toksai, daug žemiau. Keltas už pusvalandžio, 8:50. Už pusvalandžio. Galvau nusimaudyti, bet vanduo truputį toks nesti. Kažkokia plutelė plaukioja. Dumblių pilna plūduriuoja čia. Tai gal kitam krante. Nes šiandien ponas Lipnutis esu.
labai suprojektavęs buvo, dabar viskas limpa. Dangus visiškai giedras. Porą plunksnių debesėlių plaukioja, bet šiaip tai spūdingai. Plaukiai jau baigė sutemti, laivas išplauks, dabar jie turėtų išplaukti. Tai teks ieškotis nakvynės naktyje. Dabar žiūriu Google Maps satelitinius vaizdus į miestą, kur plaukiu. Tai gal kažką tai prasiu, jau numatysiu. Na bet jo, teks per naktį paieškoti dabar. Gali būti taip, kad keltas yra elektrinis, čia Ferry Charger parašyta, atsidaro toks kažkoks dalykas, čia jau sausumoje atsidarė jisai ir greičiausiai pakrauna, turbo automatinis kažkoks dalykas, turbo pakrovimas, nes garso per daug nėra iš kelto, jis toks visiškai tyliai praplaukia.